tu kelk ranką taip lietai, žinai, nes nu, vis tiek tu taip. Ne, žinot, man nėra autoritetų. Supratau, man viskas aišku gerai. Ne, šiandien čia nėra autoritetų, aš čia irgi tuoj nusimesiu tą švarką. Labas, aš Žydrūnas Urbonas. Labas, aš Žygimantas Skučas. Ir čia lietuviškų dainų testas. Čia tavo gabalas, tavo laik. Žilvinas Žvagulis. 1-0. Kaip aš tave žygi. Ne. Žilvinas praktiškai. Aš atspėčiau jo dainą, bet šitos nežinau. Gerai, va. Taigi jis buvo prieš Chomičiaus netgi jubiliejų, pameni, koncertavo mum praeitais metais, ar kada čia prieš varžybas. Aš dar dainavau prieš tas rungtynės praktiškai su jo kartu. It's. Taip prasideda visos dainos. Arba pasibaigė. Meilės laivas. A, nesakyk. Taip. Išlaiktą pradžią, nes o, geras. Palinguojam, nors jeigu nežinom, bent palinguojam. Davai, žiūrėk. Tai ką, davai? Ai, tano ir ta, nežinai? Viktorija. Ne, kaip jinai, negi dinamika. Irma Jurgelevičiūtė. Čia ta kur. Nu, tai, nu, tu matai, Kaune gyveni, kaunietė, po šimt. Tai aš dėl kitų dalykų žinau. Sakyk, net ne. Davai, pajudėk. Šeši devyni, danguje skrisim. Žinau, kad prašiau gali. Prašiau tik grupės pasakyti, viską žino labai gerai. Tai šitą žiūrį gerą, man. Bet tu sakai, man visą muziką patinka, visi stiliai, bet tu kas žinai visus tokius tai užstalės dainas tokius. Ne, šitą labiau atsirado, kai aš augau. Tai Andrius ir Miškis, mes vyrai. Wow. Tai aš užaugau su keliais žvaigždės, ten visą šeimą žiūrėdavau. Viskas, nebeisi jokį startinį penketą, matau čia per daug visko žinai. Rondo, Eglė mano sesė. Žinau, šitą taip greit nespėjau. Mano sesė. Davai, žiūrėk, tik palinguot galiu, viskas. Marijonas Miktačius apie mus. Čia be to mano šokio, tai yra vestuvių šokis. Ir ką čia kalbėti, klausykit. Praktiškai uždėjot visus žygio gyvenimo momentus. Per vestuvės, kur šoko pirmą šokį, ten užstaliai, kur pirmą kartą, kur išgėrė alkoholio, ten antrą, ten mokykloj, kur ten klausė. Tai, skrisim, tai ta daina gali būti, kad pirmą kartą išgėrė. Skrisim, tai... šitie kaip Kašpirovskio dantys ir į Venezuelą. Į Venezuelą, jo. Jo, hei, da, vienas taškas, žygi. Opa, Mozartas. Sniegas užnešė šventę, kuri šalėdos vardu. Rūlė, kalėdos. Nu, šau. Yes. Taip, tu tai... Kaip sakant, tu padarėjai trenerį dabar į vienus... Padariau savo 5 minutę mažiau. Nežinau šitos net. Tai aš tik žinau, bet neklausau. Negirdėjau. Prisijunk prie mūsų LKL TV YouTube kanale.